atrodo, tavo paskutinė čia dėtų sportinė. Va. Sportinė čia nai, ne? Svarbi akimirka. Pirmoji technikos pamaina iškeliauja į Barceloną. Lapkričio 30 dieną nuo pačio ryto bus technikos atidavimas Barcelonos uoste, kur paskui organizatoriai visą techniką permes į Jambų uostą Saudo Arabijoje. Mes vežomės keletą Land Cruiserių ir vieną Toyota Hiluxą ant šio tralo. Lygiai taip pat padedam lietuvių žurnalistam bei kolegom iš Estijos nuvežti jų visų reigius. Tai vyksta tam tikra kooperacija. Antroji technikos pamaina išvyks anksti pirmadienį iš ryto, kur keliaus dar keli sunkvežimiai priekaba ir joje dar vienas Hilux bolidas. O šiaip daugybę metų mums, praktiškai turbūt gal net ir visos Dakaro kopėjos metu, mums padeda Evaldas Širba, buvęs Lietuvos ralio čempionas, veikiantis daugybę metų automobilių pervežėvimuose, nes kai atiduodi techniką, ypatingai brangia technika, tai labai svarbu, kad viskas būtų patikimose rankose. Nesu didelis stralų specialistas, bet jau per eilę metų supratau, kad vienas iš pagrindinių dalykų, be to, kad tinkamai sudėlioti automobilius, kad kaip galima daugiau tilptų, tu turi surinkti juos taip, kad aukštis nebūtų didesnis negu 4 metrai. Nes tokie, turbūt, centrinėje Europos dalyje 4 metrai yra maksimalus aukštis ir jeigu gabaritas sunkvežiumi išeitų į viršų, tai galima turėti labai skaudžių pasekmių. Tai ačiū ir... Aš irgi biškį su Katračio važinėjau. Nu va. Per varžybos, per viską. Nu tai klausykite, kitais metais Dakare pasimatome.